prieš bonusą ir po bonuso, bonuso. Ir daugiau tokių ekspresyvių visokių asmenybių ir taip toliau. Taip, taip. Ok, sveiki visi, krepšinio podcastas Urbonusas ir jo vedėjas Donatas Urbonas. Šį kartą 15 min studijoje Vilniuje turime pašnekovą. Ir tai vienas tų pašnekovų, kuriuos paprastai pristatyti yra gana sudėtinga, nes tai nėra vienos srities žmogus, nėra vienos srities specialistas, bet yra daug įvairių dalykų, kurie jungia šį žmogų ir jeigu pabandyčiau pristatyti, tai sakyčiau, kad yra buvęs krepšininkas, iš krepšinio pusės toliau einant 3x3 krepšinio asociacijos vienas steigėjų, pavadinčiau 3x3 krepšinio ambasadorius, galėčiau tai pasakyti, ir be abejo prodiuseris, scenaristas, Vilniaus Sakalų simbolis Rolandas Kazgrys. Sveiki, Rolandai. Labas, pati Rolandas Kazlas, labai senai, iš tikrųjų prieš kokią 20 metų buvau pasilaidoje, tai jis mane pavadino geriausiu krepšininku tarp menininkų ir geriausiu menininku tarp krepšininkų. Tai tas man visai patiko šiandien. O ko Rolandai dar nesuminėjau? Ką šiam donom, ką šią vasarą, tarkim, veikėt, organizuojat, planuojat, nes jūs turit baisiai daug veiklų ir aš kažko nedaminėjau, kažko gal perminėjau. Ne, tai ta komercija, jeigu komercija kalbant, tai jinai sukasi apie labai daug, nuo žalio kurso iki prekybos, paprastos prekybos, iki tam tikrų renginių organizavimo, ta prasme, ko aš pats jau nedarau, bet ką aš esu sugalvojęs, ką aš esu įgyvendinęs, sakykime, ar tai vėlgi dabar iššūkis buvo čia atstatyti sidabrinės gervės iš principo, kur visiškai neaiškiai, kažkodėl tai likau kaltas, pats sukūriau, pats sugalvojau, pats įdėjau savo pinigus ir kol neišėjau, tol jos gyvavo, kai išėjau, tai pasirodo, vėl kaltas likau iš tikrųjų. Tai dabar tikrai proga yra jas atgaminti ir jas tas tikrai bus įvykdyta. Kažkokio tai santykio esu vis tiek vienas iš pradininkų muzikinių apdaunojų mamą atsiradimų ir jų sugalvotų, finansuoto ir panašiai. Tai yra visokiausi vasariniai projektai su tuo susiję. Daug labai Latvijoje iš tikrųjų turiu darbų nuo serialo iki visokiausių kitų, nes nu ir šiaip, iš principo visą tai, kas nauja, kas įdomu, tą ir bandau daryti, o po to, nu, toks geriausias dalykas, kai tu, aš jau dabar vadinu tokį, kad iš tavęs kažkas tai perima, tą daryti, sėkmingai daro, tu esi tik tai toks kaip, per garsiai gal pasivadinsiu krikštatėjų, gauni atkatus, vadinkime, iš tikrųjų, ir viskas, atkatai ta gerąja prasme, iš principo. Tai va, tai jau toks amžius iš tikrųjų, tai ir daugelį tą dalykų, nes gal ir yra problema ta, kad nėra man susikoncentravimo nusistovėti ilgai prie to vieno dalyko iš tikrųjų. Nusibosta ir kažką tai kito norisi daryti. Bet labai yra gerai, jeigu surandi sėkmingą partnerį, kolegas iš tikrųjų, kurie tą visą vyksto ir tu tik tai tada jau kaip patarėjas esi iš tikrųjų. O sakykit, jūs šiaip, nu, nepasimetat tarp tiek daug veiklų ir kokią reikia discipliną turėt, kad, nu, jūs savotiškai Lebronas Džeimsas esat, daro gerai vieną dalyką, darot kitą, darot trečią. Kaip būti tokio universaliu, kaip discipliną susidėliot, kad viską gerai darytum? Aš nuo 99 metų, kada buvo Rusijos krizė, tai 21 metai, pas mane iš tikrųjų nebuvo nei vieno verslo, nei vieno darbo, kuris būtų nuostolingas. Tai kad ir mažiausiai iš tikrųjų, kad ir nuliniam variantė jisai yra, aš uždirba vieną litą, bet jis nebuvo nuostolingas. Tai čia daugiau esmė, kitas dalykas iš principo, nu tu vis tiek, tu kažko tai naudojasi, kažką tai pamatai pasaulyje, kažkur tai kažką, vis tiek mes visi kažko tai yra, gal tai nevadinkim kopijuoji, bet tu pasinaudoji gerą praktiką, taip gražiau skamba, ne? Tai nežinau, man, ta prasme, man patinka, aš, ta prasme, tai dėl to ir sakau, kad nelabai manęs kur ir matosi iš principo, jeigu tiesą pasakius, jūsgi net nežinot iš tikrųjų daugelių dalykų, kas yra eteryje arba taip, ir ten manęs ir nėra. Todėl, kad pilkasis kardinolas. Kur... Ne dėl to, todėl, kad iš tikrųjų jau pagrindinį darbą nudirba tie žmonės, kurie matosi iš tikrųjų. Ta prasme, mano darbas yra sugalvoti ir išstumti tą idėją. Ir suburti žmonės, kurie tą vystytų iš tikrųjų. Kai kada gaunasi, kai kada ne visą laiką gaunasi. Tai va, tai žodžiu,
dėl to tu nesi visą laiką tame darbe ir tu neužima paskui jisai darbo. Nors, pavyzdžiui, jeigu kas liečia scenarius, tai nu nei vieno nėra scenarius, prie kurio aš nebūčiau prisilietęs, nors kažkiek tai iš tikrųjų. Apie tą užstumimą, aš kaip tik turėjau klausimą galbūt į pabaigą podcast'o, bet vat dabar taip užsiminėt, o nebuvo minties, aš kažkaip galvoju, jūs vat būtent paminėjot, reikia turėti gerus partnerius, turėti gerą idėją ir ją išstumti ir matosi jau kiti atlikėjai. Krepšinio klubo valdyti didesnio negu šokių Vytis, tarkim, nebuvo minties? Aš labai normaliai pasakyčiau iš tikrųjų taip, kad aš šiuo atveju esu jau daėjęs iki to, kad aš laisvai galėčiau valdyti Lietuvos rytą arba atnaujantį sakalus iš tikrųjų ir būti viena iš elitinių komandų Lietuvos iš tikrųjų. Ta prasme, aš jau prie to pribrendęs ir finansiškai ir kaip aš tai įsivaizduoju ir kiek aš turiu iš tikrųjų savo partnerių, tarė kolegų darbo, kurie jau iš tikrųjų tokius darbus vienokius ar kitokius dirba. Tai, bet tai yra tik tai pribrendimas, o ar tai įsivystyti galėtų, ar nuo ko tai pradėti, aš nežinau, iš principo kol kas to nėra. Čia, kad neįsivaizduotų, kad aš čia kažką tai kuriu, ne. Ta prasme, aš esu viduj subrendęs. Visai kitas klausimas iš tikrųjų, nuo ko aš tai pradėčiau. Tai įstumimas ir yra, o įstumimas tai iš principo, aš pasakysiu taip, šį mėnesį bus 29 ar 30 birželio, aš sakau savo parodymus teisme, kuris byla tęsė 6 metai, numirusi tokia iš tikrųjų ir niekam neaišku, buvo labai smagu ten prieš 6 metus, tai galbūt pirmus pusę metų buvo suirutė tarp partnerių, jau verslo partnerių kažkokiu, tai arba kurie, ta prasme, niekas manęs neatstumė, bet buvo tokio lygtai atsiribojimų ir bet gražių pasakymų iš tikrųjų Rolandai, pažiūrėkime iš tikrųjų, kaip čia yra, vis dėlto yra šleifas eina ir panašiai. Tai kaip ir sustojo kelis mėnesius, o po to pradėjo viskas augti, nes aš manau, kad aš turiu pasitikėjimą. Ir tada, kai tu turi pasitikėjimą ir kai tu esi nesi ten apgavęs kažko, tai iš principo arba nuleidęs, taip vadinamąjį žargoną, tai iš principo tu su savo darbu tu atstatai tą visą eini į priekį. Kitas dalykas iš principo, kad jeigu versle, tai reikia norėti ne vien tau uždirbti iš tikrųjų. Reikia norėti, kad ir tu uždirbtum iš tikrųjų. Tada bus viskas kitaip. Paskui, aišku, gali iškirti iš tikrųjų apie pasidalinimo procentus klausimų, bet čia jau kiti klausimai. Tai va, tai stumimas yra tas esmė, kad tu turėdamas šleifą, nepasitikėjimą, tu nieko neįstumsi. Nei verslo partneriams, nei sakykime, dar kažkam. Tai va. Šiaip dabar dar gyvenu labai didžiulį idėją, kuri mane žavė, iš tikrųjų, tai yra gamtos muziejas, iš tikrųjų, kur tikrai gyvendinsimės ten. Bet čia vėlgi dar po gerų pusmečio matysis. Ta dar vieną klausimą šitą temą pasiliksim tada pabaigai, kad visiškai neapversti viso interviu aukštinkojom. Pradėkime nuo kitos pusės ir aš kažkaip galvojau, kai išėjo Michael Jordano dokumentika The Last Dance, visas pasaulis jį aptarnėjo, buvo reakcijos po kiekvienos serijos, ar tai būtų žiūrovas, ar Scottie Pippenas, ar koks nors Michael Jordanas. Ir galvojau, koks Lietuvoje žmogus galėtų pakomentuoti, kokio žmogaus Lietuvoje būtų įdomu nuomonė išgirsti ir nu, nebuvo taip, kad tuo metu žaidė kažkokie lietuviai NBA, su kurių keliai susikirto su Michael Jordanu, nebuvo kas dirbtų aplinkui ir tada vat, pagalvojau, kad prieš imantis šito interviu galvojau, blemba, Rolandas Kazgirys ir buvęs krepšininkas ir žmogus įsisukęs į televizijos pasaulį, žino, kaip tie dalykai dėliojasi ir žino, koks yra geras produktas, kaip paskirti tą gerą galbūt produktą nuo prastesnio. Man įdomi jūsų nuomonė. Ką galvojat apie šitą dokumentiką? Žiūrėjot, matėt, kaip vertinat? Taip, mačiau. Tai be abejo aukščiausio lygio iš tikrųjų ir yra niuansų tam tikrų, bet jau čia, ta prasme, kaip sako, tarkim, jeigu imsim, nežinau, yra krepšinis, yra santykiai, yra vidinis pasaulis žmonių, tai yra skirtumas. Jeigu kalbant apie bandymą Lietuvoje kažką tai sukurti, ar ne, sakykim, apie Lietuvos sporto bendruomenę, krepšinio, nežinau, žmogų. Tai problema yra tokia, kad dramaturgiškai mes visi žmonės
save matome geresniais negu esame. Ir niekada atvirai, praktiškai niekas nekalba, nebekalba arba labai labai momentiniais dalykais iš tikrųjų įsikalba. To labiau į eterį, jo, visuomenį. Ir čia ir yra, ir dėl to nesukursi geros dokumentikos, geros dramaturgijos, aš jau to labiau, aš jau nekalbu apie pinigus, apie tam tikrus dalykus, kur kada neturi atviro žmogaus, ta prasme, jo pamastančio ir pasisakančio iš tikrųjų, kokius skeletus jisai turėjo ir kaip buvo, arba galbūt kitų žmonių pasakančio apie jį tą patį, iš tikrųjų. Ta prasme, tai dėl to tai yra labai labai sudėtinga, nes jeigu mes pradėsim kalbėti iš tikrųjų apie, sakau, aš vienintelį tokį matau, kuris daugiausiai galėtų atsiverti, tai yra Rimas Kurtinaitis, jeigu įmant apie sportą. Ir tai turi savo ribas, jis, aš tikrai. Nes tu turi kalbėti, iš tikrųjų, jeigu aš skiriuosi su žmona, nu, įsivaizduokit situaciją, aš skiriuosi su žmona, yra tam tikri niuansai, yra, iš tikrųjų, žmonės, aš sakydamas savo tiesą, o jinai turi savo tiesą, ar ne? Reiškia, tos tiesos turi ateiti iki žmogaus, o jau žmogaus pasirinkimas, kaip tu tą imi. Bet, pavyzdžiui, tada įvyksta skyrybos, ateina karantinas ir tu gyveni su žmona toliau, iš tikrųjų. Ta gali paversti kaip dramą, bet tą gali kaip bajerių paversti, iš tikrųjų. Tai čia ir yra, vat, mes tikrai kažko tai ne visą laiką nedasakome, iš tikrųjų. Jau nekalbu apie politikus ar dar kažką. Tai dėl to labai sudėtinga iš tikrųjų yra, nes jeigu imsi bet kurį, ar ten Saulių Štombergą atminėjo, ar ten patį Šarą, ar dar kažką, yra žiauriai asmenybių iš principo. Bet jie nekalbės iš tikrųjų. Jie nekalbės tą, ko mes jau nebežinome iš tikrųjų. Ta prasme, jie arba kiti, dar geriau, kad kiti nekalbės apie tai. Todėl, kad tai, ai, nepatogo, ai, netaipasi, ai, įsižeis, iš tikrųjų. Tai čia yra didžiausia problema lietuviškos dokumentikos. Aš nekalbu apie tą meninę, kurią daro, reiškiasi, ne kai kurie ten ar Stonys, ar Matelis, reiškiasi, iš tikrųjų, yra nuostabių, fainų filmų sukurta, bet vėlgi tai sukurta daugiau iš kito kampo, iš požiūrio kito. O Jordano sukurtas, iš tikrųjų, jis eina iš vidinio, kažkur tai pagerintas, kažkur pameluota, kažkur yra nepasitenkinimas, bet jis jau įsakomas. Nu ir užkurta gera mašina, iš tikrųjų, ten. O jeigu jums, tarkim, kultūros ministerija kokią nors nuleistų užduotį? Man neleistų niekada kultūros ministerija, nes aš čia ir turiu, tarp kitko, čia yra, žiūrėj, aš su savo tais darbais šokinėjimais vienais ar kitais, iš tikrųjų, kur visą laiką uždirbiu kažką. Manęs absoliučiai nepripažįsta muzikos arba kultūros bendruomenė, išskyrus mano draugai, kurie yra, iš tikrųjų. Jie galvoja, kas čia do nesąmonė, iš tikrųjų. Kažkoks Pilypas iš Kanapiaus, kai Girys atėjo, nei krepšininkas, nei dar kažkas. Jis čia mamą sukuria, jis čia sidabrinės gervės sukuria, jis vadovauja, jisai užlipa visi ant galvos. Tai, pavyzdžiui, netgi čia nėra paslaptis. Andrius Mamontovas, iš tikrųjų, jisai jau prieš 15 metų, jisai sakė, su šito Pilypo aš nesidėsiu prie vieno stalo ir nedarysiu ten kažkokio ir panašiai. Tai daug tokių yra. Ir atvirkštinis variantas yra, iš tikrųjų, jeigu į sporto pasaulį patenka, iš tikrųjų, žmogus ne tos bendruomenės ir dar kažkas, jis žiauriai sunkiai priimamas, jis turi įsikovoti savo vietas ir panašiai. Ir galų galiai jis visą laiką vis laikomas ant, nu, tokio, kai būna iki žemės drebėjimo, reiškiasi, kalnas virduliuoja, iš tikrųjų, ir jeigu tik tai truputį išklaidelė ir iš karto, tave iš karto išbuksuos, iš principo. Arba turi žiauriai daug pinigų, turėtų ir užversti viską, iš tikrųjų. Nu, bet gerai, hipotetiniam pasaulyje. Okay. Turi sukurti už didžiulį biudžetą filmą apie Lietuvos krepšinį. Kampą galit paimti bet kokį. Nuo ko bandytumėt, už ko bandytumėt užkabinti? Už kokios asmenybės, komandos? Nuo moterų. Realiai nuo visų moterų, kurios buvo nuo, nežinau, nuo Modesto Paulausko iki dabar. Nu, jeigu tai man suvint, nuo moterų. Ta prasme, aš net ne apie moteris daryti.
O nuo moterų atsispirčiau iš tikrųjų. Surasčiau, pagrindinis dalykas, surasti moteris, kurios tikrai gali daug ką papasakoti. Tada būtų auditorija ne tik tai vyriška sporto, o tai būtų ir moteriška. Nes pavyzdžiui, yra pas Dargį knyga, dabar neatsimenu, kuri jau ten jų daug jų prileidęs, apie mafijas visas, ten bomberis ir panašiai. Tai viena knyga yra iš tikrųjų, yra jau parašyta apie moteris, gal nėra taip, jinai labai, aišku, vis tiek tai yra knyga, mažiau daugiau pasisakė. Bet tai manau, kad tai turėtų televiziniai dramaturgijai, tai pagrindinė knyga, kuri turėtų būti ekranizuojama. Paskui jau perėjant, nesvarbu, tai gali būti ir verslas, tai gali būti ir krepšinis, ar kitos sporto šakos, ar nežinau, ar menininkai ir panašiai. Nes netgi, kai vyko spalio revoliucija sovietų, iš tikrųjų, netgi yra tokia knyga Kremliaus žmonos, tai netgi tie visi lapsurdukai, vadinamieji darbininkai ir dar kažkas užėmė ir valdžia, iš tikrųjų, jie vis tiek ieškojo žmonų aukšto luomio, tai yra su tam tikrais praeitim ir tai yra žiauriai, tai visiškai nusprendžia tam tikrą dramaturgijos esmę, iš tikrųjų. Tai va, tai nuo moterų pradėčiau. Įdomus kampas, būčiau net nepagalvojęs. Nu, tom turbūt ir esat genialus kūrėjas. Kitas momentas, kūryba, prodiusavimas, krepšinis. Man asmeniškai buvo ir keista, ir kažkiek galbūt, ne tai, kad netikėta, bet tikrai labai neįprasta, kai toks įspūdis, krepšinis jums buvo labiau hobis, o tas darbas, iš kurio galbūt, sakykime taip, galėjo kurti savo kapitalą, buvo arba prodiusavimas, arba verslai, nes dabar paprastai krepšininkai pirmiausia pasidaro kažkokią karjerą, užsidirba šito pinigų ir kažkur investuoja. Tai man labai įdomu, kas pirmiau buvo, Rolandas Kazgirys krepšininkas ar Rolandas Kazgirys verslininkas? Kaip lygiai grečiai tie du ėjo vienas šalia kito? Neteisingas klausimas, jis nebuvo nei krepšininkas, nei verslininkas. Aš nesu verslininkas, aš žiauriai turiu savoką, kad reikia uždirbti, bet neturiu savokos iš tikrųjų, kad man jų reikia tų pinigų. Taip, aš mėgstu skaniai išgerti, keliauti, turėti prabangius namus, kuo geresnį automobilį, viskas ok, iš tikrųjų. Bet verslo savoka yra ta, kad tu pinigai turi daryti pinigus, investicijos aiškios, ta prasme, turi susikoncentruoti į tą situaciją. Aš to neturiu, iš tikrųjų, dėl to aš nesu verslininkas. Taip, aš esu pakankamai turtingas žmogus, bet aš nesu verslininkas. Krepšininkas aš irgi nebuvau, todėl, kad tai nebuvo čia kažkoks tai tikslas būti to krepšininko. Kitas dalykas, aš aiškiai pamatuoju savo galimybės, ašgi suvokiu iš tikrųjų. Jeigu aš ketvirtoj klasėje būdama žaidžiu ir aš matau, kaip amžinatvės į Taurą Stumbrys lošia iš tikrųjų, aš jau tada suvokiau, kad kažkas tai yra nerealaus iš tikrųjų. Ten jau kitos detalės yra, kaip žmogus vystosi, kiek įdeda darbo ir panašiai ir panašiai. Tai va, tai mano daugiau, mano kaip krepšininko sąlygojo atsitiktinumai, tą įėjimą kažkokį atsitiktinumai, norėjimas geros kompanijos, ir tokie, tokie visai šalutiniai dalykai, iš kurio paskui aš jau užsikabinau, jau atrodo ir gyvenimo būdas man toks patinka, ir tada jau pasirodo ir laimėt fainą iš tikrųjų. Nu, tokie, bet tai nebuvo iš tikrųjų. Aš turiu istoriją, man Linas Kunigėlis kažkada tai sakė, ten nežinau, buvo 2000 metai ar kurie. Sakė tai vėliau, bet čia aš kalbu apie tos metus, kai aš žaidžiau Sakalos, kaip tik žaidžiau. Ir jam sako, man Jonas Kazlauskas sako, nu aš tikrai įkviešiu į tą rinktinę kandidatus iš tikrųjų. Bet tu pažiūrėk jį. Sėdi su tą cigaretę prieš ekraną, alaus bokalas pastatytas iš tikrųjų, nu ką, aš jį pasikviesiu, burbuliuoja iš tikrųjų, nu tai kaip aš ten kitiems tiem vyram kažką tai pasakysiu ir panašiai. Tai mane tas žiauriai gerai nuteikė, aš blemba galvoju, kaip gerai, aš jau pasirodo, aš buvau ant kažkokios tai
ant kažkokio tai... Ant ribos, ant ribos jo, kad mane galėjo galbūt kviesti jo. Ir aš, aišku, iš kitos pusės gailiesi, kad neįdėjai tame to darbo kito. Bet čia situacija yra kita. Aš per tą laiką aš išmokau skaityti knygas. Aš išmokau rašyti. Aišku, aš mokėjau skaityti, nu, čia mano mamos indėlis, bet realiai aš išmokau ir kitaip skaityti. Aš susiradau absoliučiai geriausių savo draugų, pavyzdžiui, Alvydą Šlepiką, nuo kurio aš tobulėjau kaip žmogus visiškai kita linkme. Iš tikrųjų, čia poetas, rašytojas, režisierius, aktorius. Atėjo kitos grupės, atėjo, reiškiasi, kažkokių medikų grupės, reiškiasi, profesūros, kur tai yra buvo žurnalistai, kažkokie tai, nu, vat, ta prasme, aš turėjau tam laiko ir aš žiauriai daug pasikrovo nuo to, aš daug ko išmoko. Pasirodo, ne visą laiką reikia visko skaityti ir žinoti, iš tikrųjų, užtenka paklausyti ir tu visiškai gali tuo naudotis, iš tikrųjų. Tai aišku, tai paviršutiniška suvokiu, bet tu jau esi dramaturgiškai, jau tu esi tame lauke esi. Tai va. Žiūrėkit, aš apie Kazlauską kaip tik turėjau klausimą. Uh-huh. Bet buvo, atrodo, taip arti Jono ta istorija apie vokalus, cigaretės ir taip toliau. O bandė koks nors treneris jūs vat, pažaboti ir pasakyti, nu, Rolandai? Jo, sutvarkykit ir jūs būsit nerealų žaidėjas. Ne, tai ir buvo pažavoję. Tai, pavyzdžiui, toks Sakalauskas treneris, tai nedaug mes ten buvom, nes jis išėjo į Lietuvos rytą iš Sakalų. Tai jis mane žiūrė gerai nugesino, buvo, iš tikrųjų, buvo treniruoti, mes šlifavom kažkokį tai derinį. Jis ten statė, nu, tuo metu buvo ir Šiškauskas, ir, ta prasme, žiauriai, nu, didelį gerą komandą, kuri išėjo superiniai žvaigdys, ten Gecevičius, Simas, jis statė. Ir aš kažką, o kadangi aš buvau pagrindinis įžaidėjas, ir aš kažką, nesąmonė kažką ten, žinėjau. Aš taip pamačiau jo akis, jis nieko nesakė, aš tikrai, po treniruotį jis nusivedė ir pasakė, žiūrėk, Rolandai, iš principo taip, man tu tinki, mūsų filosofijos sutinka, man žiauriai gerai su tai, bet jeigu dar vienas toks iššūkimas, tu viso gero bus ir viskas. Tai tokių buvo ir iš Rūtenio Paulausko buvo, reiškiasi, tik Rūtenis, kad jaunesnis, tai gal dėl to mes ten visokių. Ir iš Modesto Paulausko buvo. Pavyzdžiui, Garastas Salytui man yra pasakęs 96 metais, kad pačiai savo išvila grįžo ten į mano vietą praktiškai, iš tikrųjų, olimpiečiai. Ir aš ten sakiau, man reikia vis tiek 20 minučių turėti, nes iš tikrųjų, kokio velnio aš važinėsiu iš Vilniaus į Alytų, turėdamas verslą, iš tikrųjų, aš ten sėdėsiu ant bankės. Tai jo, Garastas, tai sako, ką tu sau leidi, sako, iš tikrųjų, kokios 20 minučių, iš tikrųjų, aš tau. Nu, tai sakau, tai ir gerai pasakėt, viso gero, aš važiuoju į Vilnių iš Vilniaus. Tai aišku, buvo, tai nebuvo, kad čia man nusileido tie treneriai ir panašiai, ne, jokio būdo. Kiekvienas turėjo savo ir jie buvo iš tikrųjų asmenybės yra, buvo ir čia nieko negali pasakyti iš tikrųjų. Vienam interviu, man atrodo, verslo žiniose man įstrigo tokia jūsų mintis ir šiaip, nu, tokia linija, kad ritmas buvo toks, atsikelėt, treniruotė, tada darbas ir tada rungtynės. Ir tarkim, 2001 metai, tos rungtynės Sakalai Paryžiaus Racingas berods, Ekinstoj, Tony Parkeris, 21 taškas jūsų sąskaitoje, Parkerio 20, Sakalai švenčia pergalę. Bandau įsivaizduoti, kaip atrodė jūsų gyvenimas tuo metu? Jūs sėkmingai žaidžiat vienaip ar kitaip ir europiniam tokiam lygyje, LKL'as, aš man atrodo, vienas iš rezultatų, buvau tai tą sezoną ten po 18 vidurkių ir ten, nežinau, Mockus su mane tik tai aplinkė, gal aš antras likau. Man atrodo, tai buvo jo tas. Ne, bet tai buvo iš tikrųjų, tai dar reikia neužmiršti ir režimo iš tikrųjų buvo netoks kaip tikro sportininko prie viso to. Ta prasme, labai jau buvo, tu kai eini į tą tokį karuselę, tai tu negalėjai kažkaip tai per pietus jau miegot, atsimenu, būdavo, ta prasme, tu turėjai kažko užsiminėtų, galų galėtų netgi su to darbu numuždavai jaudulį iš principo. Gi, esmė, kiek yra krepšininkų, reiškiasi, ten tokių kaip, nežinau, nu, pavyzdžiui, aukščiausio lygio Lietuvos krepšininkų, kurie nesusitvarkydavo su jauduliu, nemiegodavo naktim, pavyzdžiui, Rimantas Kaukėnas turėjo visą laiką, nu, tokį, nu, savo psichologinį, reiškiasi,
prieš, rutiną kažkokį. Jo, nusiteikimą. Tai aš su to darbu, su kažkokiais tai kitais veiksmais, kitais dalykais aš galbūt nugesindavau savo tą, žiūrėk, jau 5 valandos, jau važiuoju treniruoti į varžybas ir ne, tai kažkaip taip susigyvenau iš principo. Ir tai nereiškia, kad aš jau ir griovis kasiau iš tikrųjų, tai vis tiek tu eini kažkokiai tai nors aišku, derybose, pokalbiuose visą laiką žmonės įsunkia, arba tu pats įsunki žmonės. Bet man tas yra klausimas, kaip taip išėjo, kad maždaug 30-32 metų jūs iš esmės žaidėt geriausią savo krepšinį. Kaip sakėt, 17 tada taškų vidurkis, dar po 2 metų atletė buvo 18,5 taško. Aš fizinės treniruotės pradėjau daryti gal, kai man buvo 27, taip, skaičiuokim, 98 metai, tai čia Lietuvos statyba Lietuvos, va čia pirmas sezonas, aš tada, tai man buvo 8-9 metai, tai aš tada pirmą kartą darėjau fizinį pasirengimą. Aš kitol niekada nei bėgiodavo, nei nieko. Tai netgi aš turėjau tą garsėje tokią vaikų plungėje atvažiuoja žaisti, tada ar ten už savyžaidžio, ar ten už alytų, ar statybą. Taigi vaikai susėsdavo palubėjai ir skanduodavo, skaisgirys, lošinys. Nu ir aš taip pykdavo, galvodavo, nu tikrai būčiau įspardęs šiknas, aš tikrai būčiau jas užlipęs tenai kažkur, tai neišėjo to. Tai jo, tai dėl to iš tikrųjų režimas, tas būtent nuo Lietuvos ryto režimas ir įsivedė tai, kad aš pradėjau sportuot, pradėjau eiti į stovyklas visokiausias, važiuoti, nu ta prasme, aš jau gyvenau kaip krepšininkas, aišku, kartu darbus dirbdavus. Tai, bet jau aš vis tiek kažką tai dariau. Tai dėl to galbūt kažkokį tą lygelį mažą tokį ir pasiekė kažkokį, koks jis ten tas lygelis, bet ne tas gyvenimo principas buvo. O kaip jūs patekote pramogų pasaulį? Koks buvo tas lūžio momentas? Visur, kur aš patekau, visur per krepšinį patekau. Aš girdėjau tas istorijas, kad labai atsidarė LKL'as ir kažkaip mes Linas Kunigėlis ir Vytaras Radzevičius, jie kadangi darė visą LKL'ą, ką reiškia, su marketingu televizijom. Ir kažkaip mes pradėjom bendrauti po vienų rungtynių, ir kažkaip nuvažiavom į bendrabutį, dar aš tada Saulėtekio bendrabutį gyvenau, išgėrėm po alų. Tada per juos susipažinau su ten, jau reiškiasi, jie prelegentai, kūrėsi toks klubas prelegentai, ten Martynas Tarkus. Tai yra, buvo auganti tikrojo šou biznio srovė, kurios iš tikrųjų kito nebuvo, o aplinkui jau buvo, reiškiasi, ir ten ir Silkinis, ir Valinskas, ir panašiai. Ir tai automatiškai bendri tie dalykai suveda ir tu pradedi jau gyventi tuo, aš tikrai. Nes tai čia nuo to prasidėjo ir šou biznis, ne tik visas absoliučiai Lietuvos, kas yra, aš tikrai. Nes sekantis jau šou biznio, kurie buvo ten, sakykime, žinotės, Vytas Kernagis, Kostas Muryginas, nors ir netų metų biškai jaunesnis Šarūnas Marčiulionas, jie draugai buvo, reiškiasi, tai jie jau į mus žiūrėdavo iš aukšto, ką ir mes po to darėm į kitus, iš tikrųjų darom dabar į kitus. Ta prasme, viskas kartojasi. Bet tai nebuvo tai, kad jie mes būdom prie jų stalo ir būkdavo ir pykčiai ir apsižodžiavimai visokiausiai, iš tikrųjų, bet jau jie buvo to elitinio, o mes tik tai kūrėmės. Tai ir jėjom į tą va, tokią savo draugystės rinką, buvom iš tikrųjų tas, ta prasme, aš šitų vyrų, šitų draugų aš gavau tą, ko aš neturėjau, kadangi užaugau kaime, ten tikrai rock'n'roll, iš tikrųjų, paauglystė, kur tu tikrai, kad tu iš principo, nu nežinau, aš dabar vat, čia, jeigu Rugiuose prie bedugnius paimti Selindžerio romaną, kur pagrindinis herojus turėjo tikrai rock'n'rollą paauglys, tai aš jį gavau daug vėliau, nes nebuvo galimybių kitų gauti. Ir dėl to va, 19 birželio bus jau paminklas pastatytas, bus pristatymas paminklo Selindžerio Rugiuose prie bedugnės. Ir čia tokia vėl sąsaja, iš tikrųjų klausia, kodėl. Nu, todėl, kad ten Selindžeris yra, jo prosenelis yra iš Sudargo, jis yra litvakas, tai yra plius mano
Plus, kaip aš daugeliui dabar, nežinau, čia šį savaitgalį ginčiausi su Linu Kunigėliu, kas yra tėvynė ir kas yra tėviškė. Tai jam yra tėvynė, man yra tėviškė, iš tikrųjų. Svarbiau, iš tikrųjų. Nu, bet čia, aišku, nepasiekiamas ginčas, čia visą laiką gali ginčyti. Tai va, aš tokių visokių nesąmonių prisigalvoju ir darau. Ir tada klausimas, kodėl tada jį darai, aš nežinau. Anksčiau galvodavau, kad aš esu labai didelis garbėtroška. Bet po to pasirodo taip žiūriu save, kad manęs tuose titruose nėra niekur. Ten, kur kas padaryta, jų nėra. Mhm. Jų nėra. Tai dabar pagalvoju, gal reikia būti jau juose. Aš nežinau, iš tikrųjų. Ta prasme, bet yra kaifas, iš tikrųjų, kai padarai kažką tai kitokio. Kalbant apie svarbius žmonės, svarbius vyrus jūsų gyvenime, Erikas Kurčiauskas, Rolandas Matulis ir legendinis Sakalų Big Free Lietuvos krepšinėje. Vat jeigu vėl grįžtant prie tos maždaug prodiusavimo idėjas, jeigu reikėtų parduoti projektą apie tą Vilniaus Sakalų istoriją, ką bandytumėt pasakyti apie tos, apie tą žmonės, apie jūsų tą trejetą, ko jis buvo ypatingas ir kuo tas jūsų nuotykis buvo ypatingas? A, jis ir tęsiasi, jis nesibaigęs. Aš nežinau, iš tikrųjų, mes labai visi trys žiauriai skirtingi, absoliučiai. Mhm. Jie man leisdavo pasisakyti, jie man leisdavo lyderiauti, tas man žiauriai patiko. Jau seniai suprato, iš tikrųjų, kad čia yra tik tai akimirka, tarkim, mano ten ar charakterio, arba nuomonės, ar dar kažkas, tai kad visiškai yra visiškas kitaip. Ir man tai žiauriai, nu, aš nežinau, ir man atrodo, ir jiems, ir man žiauriai tai patiko, iš tikrųjų, ten... Sakyčiau, su šitais vyrais nebuvo nieko kažkokio labai daug rakenroliško. Jie yra žiauriai mandagus, žiauriai visiškai protingi, įsilavinę žmonės iš tikrųjų. Jie niekada nebuvo rakenrolistai, jie, ta prasme, jie truputį ėjo savo gyvenimą iš tikrųjų teisingiau, sąžiningiau, negu tarkim aš iš tikrųjų, ne? Arba mano kita aplinka. Iš tikrųjų. Dėl to aš su jais... Ir po šiai dieną aš juntu pilnatvę gyvenimą. Tas man yra svarbiausia, iš tikrųjų. Tai yra, mes viską žinom apie vienas kitą. Mes nedarėm jokių tokių kažkokių kvailysčių. Taip, kažkokia tai buvo. Bet buvo žiauriai ramus gyvenimas. Sėslus su jais gyvenimas buvo. Ir jis yra toks ir dabar yra, iš tikrųjų. Tai matyt, aš to niekur kitur neturėjau. Nes visur kitur aš turėjau kažkur tai patoso, iš tikrųjų, kažkokį vienokį ar kitokį. Tai čia, man tai čia buvo vertybė, kaip jėdėm, aš nežinau, bet manau, kad irgi tai yra iš tikrųjų, kad nu, tokia daugiau, čia jau tokia draugų savoka iš tikrųjų, kuri yra, jinai yra rami, jinai yra rami. Bet tas laikotarpis šiaip tai Lietuvos krepšinis. Jeigu apie sportą kalbant, tai čia, aišku, jeigu apie krepšinį, tai taip, tai buvo... Tai ten, kai supranti vienas kitą iš ten mirksnio ar dar kažkas stovėjimo. Bet tai nereiškia, kad mes pavyzdžiui, su Kučiausku mušėmės, iš tikrųjų. Nu, tikrai turėjo kažkas būti, aš galvoju. Nu, su Matuliu, man Matulis nosį sulaužė, nu, pavyzdžiui. Irgi taip turėjo būti. Na, ir po to man sulaužė Matulis nosį, o Kučiauskas man... prispasilenkęs, man krauja eina, neapsimestu, čia nieko nebuvo. Tai visko, aišku, buvo, bet čia jau tokie jau yra, nu tokie, žodžiu, kiti dalykai, negu aš rokenrolą daugiau jau kalbu, iš tikrųjų visiškas išėjimas į kitur, į kitas padėbesis. Tai va. Einant į pabaigą, dar klausimas apie 3 prieš 3. Taip. Labai svarbus didžiulis projektas šią vasarą, Liepos berods 4-5, 25 dienomis, 4 savaitgalius bus kombinuotas toksai ir 3 prieš 3 krepšinio asociacijos ir LKL ir LKF turnyras po ir ta bendra tokia FIBA vėliava, kur 9 LKL komandų atstovai ir Šakių Vytis Gulbelės vaikinai kausis dėl geriausios, tarkim, komandos vardo tuo metu. Ką norėt pridurti? Va čia ir yra esmė. Įsivaizduokit, pasaulyje 3 prieš 3 absoliučiai populiarėja nežinomai žingsnis. Mes esam labai toli ir iškisi. Serbija jau net savo sporto mokyklose 3 metais įvedusi pamokas, iš tikrųjų. Jie lyderiai yra pasaulio. Na ir kadangi tai olimpinė sporto šaka, iš tikrųjų,
jinai renka, pavyzdžiui, Filipinuose renka po 20 tūkstančių žiūrovų, jau ir Europoje, Slovenijoje 3 tūkstančiai žiūrovų, iškisi per rungtynės pilna lauko arena. Bet esmė yra tokia, kada aš susigalvojau, reiškiasi, tokį turnyrą, taigi mes esam jauna organizacija, neturinti nei pinigų, ir kodėl kokią federaciją arba kodėl LKL'as turi tikėti manimą, ar ne, aš ateisiu ir čia kažkas tai bus. Tai aš manau, kad čia vėlgi tai yra praeitis tam tikra pažinojama žmogaus. Ir aš čia būtent jiems ir labiausiai ir dėkoju, kad jie visiškai nesispyriodami, jie suvokė idėjas esmę, jie žinojo, kad tai įvyks. Kokio lygio kokybės, aš irgi žiauriai norėčiau, kad būtų 100%, bet manau, kad mes neišvengsim kažkokiu tai duobelio iš principo. Ir jie atėjo man į pagalbą iš tikrųjų. Tai ne tik man, mano visai aplinkai, asociacijai ir vieni davė vardą, kiti užtarimą, kiti kažkokiu tai pagalbą truputį lėšom, kažkokios tai santykiai su FIBA ir panašiai. Reiškiasi, aš vienas tikrai nebūčiau to viso, būčiau galbūt padaręs, bet žymiai prastesniai kokybė ir žinomume. Na tai ir šitoj situacijoje, reiškiasi, yra, koks yra tikslas. Tikslas yra tai, kad neatsilikti nuo viso pasaulio. Antras dalykas yra, kad 3 prieš 3 yra be galo faina žaidimas. Reikia išmušti žmonėms iš pasąmonės tai, kad tai yra tik tai gatvės krepšinis ir bet kokio oro, bet kokius sąlygom sportuojame. To jau nėra. Iš kurių tai be abejo, tu gali sportuoti bet kas. Ir FIBA yra posakis nuo gatvės iki olimpiados. Viskas ok. Čia kaip Pelenės istorija. Nebereikalo, Pelenės istorija yra daug kur pritaikoma. Bet realiai, reiškiasi, tu turi komfortą sukurti ir žaidėjams, ir žiūrovams, su lauko arenoms, su dar kažkuo, tai iš tikrųjų su gerom kovom, su taisyklių pažinimu, su, reiškiasi, mano, tam, kad jis klestėtų reitų, aš turiu sukurti madą. Niekas nekalba, kad pastums 5-5 krepšinį, tikrai vietos užteks po saulę ir tam krepšinį. Ir šiuo atveju man 5-5 krepšinis tik tai padeda dabar, ką prieš metus galbūt sakė, kad ai gal neįdomu, nedarysim, o dabar jie man padeda ir aš manau, kad jis visiškai atsistos į tam tikrą liniją, žaisti jį žiauriai įdomu, jis yra žiūrėti, gali irgi valandas arenoje, jeigu esi iš tikrųjų, nes jis yra absoliučiai greitas. Nėra santykio. Aš netgi, kaip ir minėjau, iš tikrųjų, ten nėra kada, sakau, techninės gaut, nes iš principo tu esi visą laiką... Nespėsi apsisukti. Bet ir žiūrovai tas pats yra. Tai va, ir aišku, iš kitas dalykas, kadangi šitą turnyrą, jo yra prizinis fondas 74 tūkstančiai eurų, jį transliuos YouTube'as, tai per FIBA platformą. Mes tikimės, iš tikrųjų, bent jau patikinomus FIBA, iš tikrųjų, ir tam tikri žmonės, kurie užsiminėja tuo, kad mes tikrai šerą pasieksime apie 50 milijonų per mėnesį. Tai būtų be galo įspūdinga. FIBA šiandien dieną jau yra ima kaip pavyzdį ir bandys įtiekti į visas kitas pasaulio šalis būtent šį projektą kaip pavyzdį, kaip taloną, kur gali aukščiausios lygos krepšininkai žaisti ir vasarą turėti iš tikrųjų ir sportą, žiūrovas nuo reginį, plus laimėti pinigus. Trečias dalykas yra iš tikrųjų gausi taip su ta pandemija, gausi tai, kad mes 3 mėnesius mes turėjom žiūrėti, kas geresnis buvo žaidėjas krepšinio. Ar Michael Jordanas, ar LeBronas Jamesas, ar ne? Iš principo viskas, visos tos senienos metos ir visą laiką buvo. Tai čia kaip ir pati naujovė, kuri nu, vis tiek duonos ir žaidimų. Dar labai gerai, iš tikrųjų, nu, ta pasme, žiauriai rėmėjams ir pagrindiniam rėmėjui dėkingas, tai kad vyksta ir socialinis momentas, iš tikrųjų. Tie žaidėjai, daug kas nedagavo pinigų, prarado pinigus,
klubai taip pat irgi išrėmėjo ir panašiai. Tai kažkoks tai yra bent jau situacija, tai nėra kažkokie baisiniai pinigai, bet tai yra vis tiek kažkokia tai bent jau socialinis įnašas į jų gyvenimą. Na ir daug susideda tokių sudėtinių dalių, kuris nu, gaivina tokią, reiškiasi, smagumą iš tikrųjų. Tuo labiau, kad jeigu rimtai užsiėmus, aš nežinau, aš vakar federacijos posėdį valdyboje, reiškiasi, mes ilgai ten diskutavom, bet aš absoliučiai esu įsitikinęs, kad jeigu tikslingai dirbant, mes 24 metais galim turėti moterų 3-3 olimpiadoje, būtent esant šitoms visoms dabar krepšininkėms, kurių yra iš tikrųjų daug ne, tikrai gerų krepšininkų ir kurios yra, bet reikia tikslingai dirbti ir ne, jeigu nebus kaišimojo pagalių tarp tam tikrų, reiškia, asociacijų, kitų ir panašiai, tai jaunimo, nu ir realiai, nu nežais visi žaidėjai 5-5, nu nebus visi Lietuvos rinktiniai, yra ribota viskas, tai iš tikrųjų, čia atveria didesnės galimybės kitokiams krepšininkams. Nu, nežinau. Bet pavyzdžiui, šiandien dieną, jeigu Gytį Radzevičių turėčiau aš pas save 3-3, tai jis būtų numeris vienas žaidėjas pasaulyje. Pagal jo kaip jisai save kaip galėtų pritaikyti savo žaidimą 3-3. Aš kaip tik turėjau klausimą šitą temą. Turim Gulbelę, kuri bijau dabar sumiluoti 6 komanda pasaulio FIBA reitinge, ar ne? Ten yra Marius Užupis, Šarūnas Vingelis, Paulius Belevičius, Aurelijus Pukelis. Jeigu reikėtų formuoti naują iš visų va, tų esamų dabar žaidžiančių žaidėjų komandą 3-3. LKL ar šiaip bendrai? Visi lietuviai, su visais gudaičiais Eurolygoje, tarkim, kaip pavyzdys, nežinau, Valančiūnai, Saboniai. Kokį statytumėt trejetą su to atsarginiu žaidėjų? Pagal visas specifikas, kurių reikia. Jo, bet aš jau statyčiau iš tikrųjų aiškiai suvokdamas, kad ar visiškai galiu rinktis, ką noriu. Ar suvokdamas, kad kažko tai negaliu imti, tarkim. Nežinau, aš daryčiau iš tikrųjų Jonas Mačiulis, Gytis Radzevičius, nu nežinau, dabar didelį ir mažą iš tikrųjų dar bandyčiau galvoti iš tikrųjų, bet pagal kokius kriterijus vat renkatės galvojat? Nu, vėlgi, aš turiu tokį kolegą Justą Garliauską, kuris čia jis daro viską, ne aš daro, iš tikrųjų. Jis tas džiėjamas yra. Jo, jis tas džiėjamas. Tai mes daug ginčiamės, iš tikrųjų, bet velnės jisai visą laiką pataiko, iš tikrųjų, ten aš mažiau pataiko, iš tikrųjų. Tai aš kitaip apie tai, vat, pavyzdžiui, šiandien eisiu kartu pasportuoti, nu, šalia ten, reiškiasi, su Lavirnovičiais, ten Simas Jasaitis, pasižiūrėsiu, iš tikrųjų, ten treniruojasi. Tai netgi šitai komandai, iš tikrųjų, kuri yra daug lėtesnė, yra pritaikomas 3-3 žaidimas visiškai kitoks. Iš tikrųjų, tu gali visiškai atsiriboti nuo gynybos, o užsiimti tik puolimu, iš tikrųjų. Yra niuansų, iš tikrųjų. Tai sakau, nežinau, bet realiai man imponuoja šitie du žaidėjai pirmiausia. Ir nuo jų kažką tai pradėčiau formuoti, iš tikrųjų. Jeigu naujai kažką. Bet tiesą pasakius, šitos Gulbelės vyrus 4, tai kalbėjau aš asmeniškai, pravažiavęs ir pažiūrėjęs pasaulyje visus, kurie žaidžia, jų IQ ir pamatęs, kaip yra. Ir aš jiems sakiau, kad jūs tikrai, jeigu jūs susimsit, per pusę metų jūs būsit elitinė komanda, ketvirto komanda, užsidirbsit tikrai nemažai pinigų. Realiai jie gali iš tikrųjų, jeigu ne pandemija ir būtų normaliai tęsiasi sezonas, mes turėjom visas galimybės būti olimpiadoje, tai yra, nežinau, 90% su jų žaidimu. Ir dar per sezoną jie gali taip skaičiuojant, jie gali iki 250-300 tūkstančių eurų užsidirbti per sezoną. Per visą tai, kas vyksta pasaulyje. Tai, manau, tai yra normalu. Sveikata. Nemelau, reiškia. Visiškai degam su laiku ir paskutinis klausimas, kurį jums norėjau užduoti dėl to vadovavimo krepšinio komandai ir ypač vadovavimo Vilniaus krepšinio komandai, nes kai jūs žaidėt buvo ir ambicingi, labai smagus, įdomus sakalai, buvo ir galingas rytas, dabar yra vienintelė Vilniaus komanda ir pripažinkim tą komandą labiau nuėjus į apačią negu užkilusi viršų.
ar tikrai Vilniaus krepšinis rytas dabar atitinka Vilniaus krepšinio galimybės? Ką gali Vilnius, kokią stiprumo komandą turėti, kokių finansų komandą turėti? Čia mes ką kalbėjom apie tai, kad iš tikrųjų kaip dramaturgiškai statyti filmą arba dokumentinį kiną apie tą. Dabar daugelis nutylė apie tą Vilnių vienaip ir taip. Nu, todėl, kad aš žaidžiau su Jaručio kartu, mes nebuvom ten draugai niekada, iš tikrųjų daug konfliktų, nes jis, nu, vis tiek vienos pozicijos žaidėjai daug maž ir panašiai. Aš jį net pats... Po to pardavėt, kad netrukdyti. Realiai, tai aš jį ir pardavėjau, iš tikrųjų, aš jį pardavėjau dėl to, kad jis nekonkuruot su juo, iš tikrųjų. Taip ir buvo, tikrai aš nuėjau pas Gedvydą Vainauską ir pasiūliau, sakau, mums trūksta pinigų, gal nupirkit iš tikrųjų, tai aš savo konkurentą pašalinau. Tikrai aš turėjau vidinį jausmą tokį, iš tikrųjų. Ten yra savininkai, iš tikrųjų, su kuriais, nu, šiandien dienai Lietuvos rytė, su kuriais aš jau galiu sakyti, kad tai nėra draugiški santykiai, aš turiu konkurencinių dalykų ir panašiai. Ir aš jau galėčiau aiškiai loti ir sakyti, ką aš apie tai galvoju. Bet ką sakydamas, kad aš pribrendau prie kažko, tai iš tikrųjų, tai LKL klubo, reiškiasi, tai ar tai rytas, ar sakalai, ar dar kažkas. Tai dar, bet aš, man reikia dar briškį laiko, kad kritikuojant kažką, tai kad aš pasakyčiau, kaip reikia daryti ir kaip aš daryčiau, iš tikrųjų. Tai čia palikėm ten klaustuko, iš tikrųjų, bet po kokių 2 mėnesių aš galėsiu papasakoti, iš tikrųjų. O gal ir įgyvendinti. Labai to lauksim, labai to tikimės. Ačiū labai. Ačiū. Tai buvo Rolandas Skaisgirys, krepšinio podcastas Urbonusas. Mūsų epizodus galite rasti portale 15min.lt ir taip pat 15min YouTube kanale. Iki. Prieš bonusą ir po bonuso.